Sveiki, dabar parodysiu, kaip reikėtų pasikeisti laiką automobilyje. Reiškia, dabar turim 5:24, o realiai yra 6:25. Tai reiškia, ką mes darom? Įsijungiam degimą visų pirma, kortelės nededame. Reiškia, iš pradžių ką darom? Spaudžiam OK. Čia aišku, man dabar kažkaip nusimušė yra, turėtų atsirasti vairuotojas 1. Tada mes einam vairuotojas 2, einam automobilis, vehicle, spaudžiame OK. Va, reiškia, čia atsiranda out, endas toksai. Ir su rodikliai į apačią ieškom, kur bus local time. Va, vienas paspaudimas iškart yra local time. Spaudžiam OK. Va, pradeda mum mirksėti. Čia yra tiek nustatyta, čia yra tai. 5:25. Kas pusę valandos galima stumti, nu va, 2 kartus paspaudžiam, 6:26, 5:26 buvo. Aiškiai viskas, spaudžiam OK, laikas įsirašė. Paprasta. Grįžtam atgal. Laikas štai jums, 6:26. Viskas paprasta. Išjungiam degimą. Pasižiūrim, ar čia viskas tvarkoj. 6:26, viskas tvarkoja, 8 laipsniai šilumos. Puiku. Tai va taip.